Važiuodami čia, nebrusime, kokios mintys galvoje sukosi? Iš tikrųjų labai nesinori liūdėti, bet nu, tai paskutinis kartas, kai turbūt jį tenka prisiminti. Tai labai sunku kalbėti. Iš kur sužinojate, ar iš artimųjų apie netektą, ar kokia to buvo reakcija? Galbūt paskutinį kartą? Visiškai šokas, tai yra netikėta visiems ir netrūksta žodžių. Vėlgi aš pasikartosiu, aš su juo bendravau kelios dienos prieš mirtį ir man tai buvo visiškai netikėta ir aš tikrai neįsivaizdavau, kad taip gali. Jūs žadėjote koncertuoti draugė, ar ne? Taip, pas mus gruodis buvo suplanuotas, planavo. O jūs dar buvote minėjusi, kad iš tiesų jautėsi, kad darbis negaluoja. Tai kuris buvo tuomet, kai jūs pradėjote? Reanimacija. Reanimacija buvo. O gal duosite tą? O jūs šiai bendraujate ir su Inga? O kaip sutarėte? Šeimomis gal bendraujate? Puiki šeima, nuostabi šeima, savo labai. Vitalis labai mylėjo savo žmogą, savo dukrą, stengiasi dėl šeimos visada, kiek aš jį pažįstu, daugiau nei 10 metų, jis viską darė, kad šeimai būtų geriau, kad ta šeima geriau gyventų, kad jie keliautų, kad jie visur būtų kartu. Labai stengiasi dėl šeimos. Galbūt jūs ne tik scenoje bendraudavote, bet susitikdavote ir už scenos saugų. Būdavo viską. Na, kažkokių bendrų pomėgį, mes žinome, kad Cololo buvo gana aktyvus žmogus, galbūt būdavo kažkokių bendrų pomėgį jūsų, kur... Ar sodybose? Dabar kažkaip nenoriu apie tai žiūrėti. Ačiū labai žodžiu, užuojautę. Gyvytės. Ačiū.